Aritmetinė progresija atsirado senovės Egipte, kur buvo naudojama ūkyje ir statybose. Yra net išlikęs Rindo matematinis papyrusas, kuris dabar yra eksponuojamas Britų muziejuje. Taip pat senovės Indijoje knygose vadinamose Šulba sutra irgi galima pastebėti aritmetinę progresiją. O matematiko ir astronomo Brahmaguptos darbuose galima buvo pastebėti net sunkesnių aritmetinės progresijos veiksmų. O senovės Graikijoje geometrijos tėvu pavadintas Euklidas Aleksandrietis savo knygoje aprašė ne tik progresijas, bet ir daug kitų matematinių veiksmų. O viduramžiais Arabijoje Chorezmis ir Omaras Chajamas įvedė daug aritmetiniai progresijai svarbių algoritmų. Vėliau Blezas Paskalis išrado Paskalio trikampį, kuris dar yra vadinamas aritmetiniu trikampiu. Geometrinės progresijos istorija prasidėjo Babilone, kur aktyviai buvo naudojama finansiniuose reikaluose. Senovės Indija pasižymėjo tokiais geometrinės progresijos tyrėjais kaip Brahmagupta ir Bhaskara II. O senovės Graikijoje Archimedas naudojo geometrinę progresiją sunkių figūrų plotų skaičiavimams. Renesanso Europoje Leonardas Pizietis, labiau žinomas kaip Fibonaccis, išplatino geometrinę progresiją ir taip pat išrado Fibonaccio seką, kurią galima dažnai pastebėti gamtoje. O dabar padarykime pauzę. Kurdamas šitą video aš netikėtai sužinojau, kad ši melodija buvo sukurta pasitelkiant Fibonaccio seką. Paklausykite patys. O pabaikime šį pasakojimą turbūt žinomiausių geometrinės progresijos pavyzdžių. Juk girdėjote šachmatų sukūrimo legendą, kurioje kūrėjas paprašė duoti jam ryžių. Padėjus ant vieno lentos langelio, ant kito jau paprašė dvigubai. Ir taip, kol nesibaigs langeliai. Tačiau jūs žinote, kad tai irgi yra geometrinė progresija.